Nepirkit nieko, nes kitaip nušausiu. Nu gerai, o jeigu granatą nupirksiu? Tai galėsiu susprogdinti tada. O Vydas paims raundą. Pavogi. Davai, žudyk. Ei. Jobanai kompot, blėt. Tai imkit, kur čia sprogstamas tas granatas ir einam. Sprogstama bomba? Nu, einam ilgą dabar. Ir kas bus sprogs? Nemeskit iš karto, va. Meskit. Davai, imi. Nu čia tu? Buvo. Nu, molodės, pasimdavai. За пацаны, это похрюка. Ой. Похрюка и ряда, но кольнюка, побичкюка. Мету опакинача граната. Не опаку, не венос. Эх, ту Давай, нахуй. Словик. Жрек, ты не стал. Duokit išminuot, prašau. Duokit ginklą, nes kur papjausiu visus. Visus? Imti, kai muš. Tai jie permes, taigi, nu, Slovikas tai vapšė, pat pasitram tik. Ai, ai! Apšauka. Balia. Vaik tu. Dar vienas ir dar vienas po dešinę. Dar? Dar dešinę. Buvo. Kariukai po nuo kalniuko po biškiuką. O, kaliošas taško visus. Kaliupom. Maladiet, kalioša. Kaliosas. Kaliosas. Aš bėgau persitaisyti. Karas. Tu ne, pakilimė ir plan. Pažiūrėk, kas čia darosi, su dyglu šauka į galvas. Ko tu bemkos? Nes man patinka dyglas. C4 ilgam atbėga ilga vienas. Ne tik vienas. Rampa vienas bėga. Eich tu Erikas. Eich tu Erikas. Dar šauka. Eich. Eich, du ilgam. Abu du ilgam. Rampa nuėmiau. Žiūrėk, ilgagi sakau. Mantai, ką tu darai, aš nesuprantu. Iš vir, iš kur tu. Ir dabar bėga atgal, nu mantai. Ką? Tu to apsasim. Pasirgi, pakilėmė. Ar mantą, nežinau. Palauk, dabar FPS. Varyk tu tik tais, blėt. 20 FPS. Jo, papasakau, ko būti, blėt. Nu, tu profesionalas. Net su 20 FPS'o paim. Dabar skautą geriau paim. Greičiau, greičiau. Taigi skautą nusipirkti manoma. Greičiau. Nu jo. Centriukas, rampa, clear. Ai, čia priešas, galvojau, Erikas išlindo. Mirk, mirk! Aik! Išjung tą burstą, taigi. Išjung burstą, aš tau sakau. Asi, burstą išjung. Burstą. Taigi pohud. Visai normaliai. Nu beveik, kur aš čia normaliai. Minus tu sėdi, pohud. Imkit Eagles armorus ir išnanda. Aš galiu netgi numest šitą apakinančią granatą. Kaip tu šokinėjai? Nu taigi, ta, blėt. Nepirkit nieko, nes kitaip nušausiu. Nu gerai, o jeigu granatą nupirksiu? Tai galėsi susprogdinti tada. Sprogdinuosi. Sprogdin? Ne. Pjauna galas. Apgavau, blядь! Ай! Ай!
Запарил чуваку. Я запарил, короче, совсем. Эй, ну короче, ты или тебя бегал, ты трамблей. Бля, даже гранаты ищем, это мой любимый. В рот компот. Курто! Парик, парик. Парик, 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 парик. Давай, давай, Дарвиана. Последний. Ими, ими, ими. Давай, босс. 14, молодец, за пацаны. Ну давай, у жирнус до барбексом. У жирнус? У жирнус ты. За жирн. Керай. Kaip jis sudražė, net kulkos neišovė, dar patikrinsiu. Nu, kad točnai neišovė. Jis, blėt, supanikavo, galvoj, ką šauti, ką šauti. Vienas ant dėžių, kitas virš jo, drampai. Kitas ant virš. Eis, eis. Tu, eis atkoviai. Молодец, блядь! Опа! Ай, кто намас? Три статибенинга и с увержлярчей социклю во мешке. Ну,